Sveiki, Delfi premjera by perklauso žiūrovai, su jumis sveikinasi Paulina, o mūsų studijoje šiandien svečiuojasi Monika Linkytė, kuri jau užbūrė mus savo nuostabią eurovizinę dainą Stay, kurią jau visai netrukus gegužės mėnesio pradžioje atliks Liverpoolyje. Šiandien mes su ja pasikalbėsim apie Euroviziją, apie tai, kaip jai sekasi ruoštis konkursui ir kaipgi ji mus nustebins Eurovizijoje. Tai sveika, Monika. Labas, labas. Tai į Euroviziją jau nežinau, turbūt esi girdėjus ne kartą šį klausimą, bet į Euroviziją vyksti jau ne pirmą kartą, jau bus antras kartas, kaip ir turėtum tvirčiau turbūt jaustis. Kaip jautiesi šį kartą? Ar keičiasi, ar jauti, kad vat, pasikeitė kažkas nuo 2015 metų? Vis dėlto tas ratas toks vis dar tas pats sukasi Eurovizijoje. Tai, na, ta prasme, manau, kad tikrai yra tam tikrų pokyčių. Nuo 2015 metų visų pirma, tai aš visai kitaip jaučiuosi apie save ir tai, man atrodo, atsiliepia kiekvienam žingsnyje ir mano Eurovizijos matyme, aš taip manyčiau. Visų pirma, tai yra daugiau preparčių. Vienareikšmiškai. Ne tai, kad aš labai tusovčikė kažkokia didelė, bet tiesiog prieš pačią didžiąją Euroviziją yra tam tikri renginiai, į kuriuos kviečia Eurovizijos fanus ir su jais galime pasimatyti didžiuosiuose Europos miestuose, tai jau teko pabūti ir Barcelonoje, ir Milane, ir Varšuvoje, ir Tel Avive.
Ir šią savaitę liko apsilankyti Amsterdame bei Londone, tai labai labai laukiu iš tų dviejų renginių. Tai va, tai be viso ko, tai man atrodo, kad, kaip ir minėjau, aš jaučiuosi pakankamai pasikeitusi per tuos 8 metus ir manau, kad šį kartą žymiai labiau mėgaujuosi viskuo. O kas dar pasikeitė? Sakai, kad mėgaujasi dabar viskuo, pasikeitė ir tavo muzika, ar ne? Kas keitėsi? Sakai, kad dabar visai kitaip jautiesi. Tai keitės mano tikriausiai požiūris, mano galimybės, mano muzika be abejo irgi šiek tiek kito, pakito per tuos 8 metus. Vis vien studijavau Londone, mokiausi, kas man tikrai padarė labai didelę įtaką. Ir jo, kažkaip tiesiog per tą muziką ieškojau tikriausiai, kaip galėčiau arčiausiai savęs, kaip tai galėčiau išreikšti arčiausiai tai, to, kuo aš esu ir kuo gyvenu per muziką. Tai man atrodo, kad šią akimirką esu tame laiptelyje, kuriame jaučiuosi pakankamai gerai, pakankamai savim ir belieka tik tai mėgautis. Turbūt nekartą esi girdėjusi, kad 2015 metais vykai Euroviziją su Vaidu Baumila kartu su vienu partneriu, ar ne? Šiemet tave matysime su 4 tavo pritariančiosiomis vokalistėmis, taip? Nežinau, galbūt keisis tas sąstatas, galbūt penktai. Čia pusė sėkmės, man atrodo, yra šitose mano merginose ir būtent šitoj mūsų draugystėj, būtent šitam mūsų ryšy. Aš jį labai asmeniškai puoselėjau su kiekviena atskirai, su mumis, su mumis, mūsų bendru tuo ratu. Jis man buvo nuo pat pirmos sekundės labai svarbus. Ir man atrodo, kad muzika prasideda nuo mūsų ryšio tarp širdžių. Tai stovint ant tos scenos labai svarbi yra ta energija, kurią mes jaučiam viena su kita. Ir tas toks seseriškas palaikymas, besąlygiškas, man atrodo, kad jis buvo nuo pirmos sekundės mano atžvilgiu ir iš mano pusės joms ir galų gale tas rezultatas, kurį mes turim šią akimirką, kad mes laimėjom, kad mes važiuojam į Liverpoolį, tai yra tikrai didelė dalis to, kad tiesiog beprotiškai vieną kitą palaikom tikrai. O ar Vaidas atsiuntė kokią žinutę, ar paskambino telefonu, pasakė, davė kokį nors komplimentą, ar vis dėlto neteko bendrauti po to, kai laimėjai nacionalinės atrankas? Šiaip neteko, lauksiu žinutės, Vaidai. Nežinau, miegai. Gerai, tai... Užsiėmės, jis, man atrodo, turą dabar turi. Taip, koncertą turi. Apsilankykit jo koncertą, bet šiandien ne apie Vaidą. Kalbant apie tavo dienas, dabar kaip jos atrodo, kaip ir minėjai, labai daug prie parčių vyksta, visose dalyvauji, jau dalyvavai 4 prie parčiose Eurovizijos. Ar spėjai laiko tokiems žmogiškiems, ar turi laiko ne. Žmogiškiems tiems dalykiems? Ne. Visai? Ne. Aha. O ką šiaip norėtum, jeigu turėtum laisvą minutę, ką norėtum gal ar paskaityti, ar daugiau laiko, nežinau, kažkokiai kūrybai skirt. Ko dabar norėtum, kam nelieka laiko? Taip. Pamiegoti. Miegui, taip. Taip, norėčiau pamiegoti, norėčiau pasimatyti su šeima ir draugais, atsakyti žinutes tikriausiai, nes ten irgi chaotiška pakankamai. Ir miške, būt kuo daugiau miške. Mėgsti pasivaikščiojimus miške? Aha, man atrodo, kad čia vienintelis dalykas, kada galiu jaustis tiesiog žmogus ir kada galiu atgauti visas pilnai savo jėgas. Į kiekvieną savo kūno lastelę, tai miškas, gamta man yra labai svarbus dalykas. Man atrodo, kad tai atsispindi ir mano kūrybai, ta mano meilė gamtai. Tai va, tai norėčiau tokiems visiškai žmogiškiems Monikos kaip žmogaus poreikiams atliepti laiko. O kokia tada dabar yra tavo rutina? Kaip atrodo tos dienos? Atsikeli ar iš karto, nežinau, skubi į lėktuvą ir vis dėlto dar lieka to laiko parepetuot galbūt, su stilistais pasikalbėt? Kaip atrodo tavo diena?
labai vieno kažkokio tokio scenarijaus tai nepapasakosiu, bet labai išnei įvairiai atrodo ta diena. Kartais dirbam su komanda iki 4 ryto ir tada tiesiai į lėktuvą, o kartais kažkaip jau supranti, kad reikia ir išsimiegoti ir visą kitą. Kas šiaip prie tai pavyksta, bet jo, yra daug pokalbių su kiekviena komandos grandimi. Mes prie viso šito Eurovizijos pasiruošimo ir prie visų interviu, visų koncertų, į kuriuos aš vykstu, į visų pokalbių su mano nuostabia stiliste Greta, kuri tikriausiai sapnuoja mano suknelės ir kiekvieną detalę. Tai prie to mes dar įrašinėjom ir mano EP, kuris pasirodys Eurovizijos savaitę. Tai va, tai tiesiog tikrai mažai laiko tokiems, kaip ir jau čia daug kartų sakiau, paprastiems dalykams, nes viskas yra apie muziką, apie, nežinau, dar vieną išvyką, dar vieną pokalbį su kokiu užsienio žurnalistu ar dar kažkuo. Tai iš tikrųjų tai gyvenu tokiai truputį, man atrodo, svajoniai kažkokiai, bet labai labai faina, labai gera, labai, labai įdomu save patirti tokiame etape. Jeigu aš klystu, pataisyk mane, taip. Bet esu girdėjusi viename iš tavo storių, kad dabar nepasakysiu, kokioj šaly, galbūt Barselonoje, esi minėjus, kad vieną dieną labai per trumpą turbūt laiką teko duoti interviu bene 50 žurnalistų. Nežinau, buvo kažkoks toks storis, tikrai pamenu. Bet ten hiperbolizavau, 50 tai neteko, bet kokius 25 tai yra tikrai tekę išdalinti. Ten dažniausiai tai būna, kad kai nuvyksti ypač tas pirmas šalis, kur visi suvyksta iš visų šalių, visi maži dideli žurnalistai, tai jie visi nori tave pakalbinti, tai yra tekę patirti tą jausmą, kai tiesiog liežuvis jau nebeapsiverčia. Bet Barcelona, tai Madride labai smagu, nes aš labai šiaip mėgstu ispanišką visą kultūrą. Patinka man jos pajuokint, kad habla usted español. Linksmi tie etapai, kai daug tų žurnalistų visi nori tą patį klausimą paklausti savais kampais ir su visais vis 50 minučių ir važiūrėk jau 5 valandos. Kalbant apie prepartius ir tuos vakarėlius, gal gali šiek tiek papasakoti apie juos, nes kaip ir kalbėjom prieš interviu, man atrodo, dar nei vienas atlikėjas, kuris prieš tai atstovavo Lietuvai, nebuvo dalyvavęs tokioj galybėj prepartių. Bet klausimas ar nebuvo, man atrodo, kad čia jau kažkaip ta praktika tokia yra mus vežti ir dalintis tą dainą. Tai negaliu atsakyti už kitus, nes nekalbėjau, neturėjau galimybės pakalbėti su praėjusiais atstovais. Aš tiesiog iš savo patirties žinau, kad 2015 metais net nebuvo tiek tų koncertų prieš pat tą didžiąją Euroviziją. Tai va, šiaip tai labai linksma, žinai, susipažįsti su visais tais atstovais. Kažkaip susibendrauji, turi bendro kažkokio laiko kartu, tai aš tai džiaugiuosi, kad esu, turiu tą galimybę išvykti, kad turiu tą galimybę visų pirma ten stovėti ant scenos ir dainuoti, nes žmonės tai visiškai crazy, to prasme, jie ten žino kiekvieną žodį. Jie dainuoja kiekvieną žodį nuo pradžios iki pabaigos, tai nu, labai įdomu, nes Lietuvoj tai yra tokių dainų, kur aš žinau, kad žmonės nuo pirmo žodžio iki paskutinio žinos, bet kai tu stovi užsienį ir kai tu dainuoji užsieniečiams ir kai jie tikrai ten kiekvieną tą skiemenį kartu traukia su tavim, tai nu, šiurpas tiesiog per kūną eina ir atrodo, kad tas čiūto-tūto, tie burtai, jie skleidžiasi per tą Europą ir kad
tokia ir yra tos muzikos misija juk. Ar teko susibendrauti, galbūt susibičiuliavai su kokiu nors šalies atstovu? Oi, taip, mes labai gerai sutariam su airiais, su slovėnais, su ispane, labai nuostabi mergina. Dilija yra iš Islandijos, jeigu neklystu. Latvijai labai irgi nuostabus Estė. Tai tikriausiai kažką ir pamiršau per savo nemiegotą galvą, bet jo, jau su pusę Eurovizijos atstovų yra labai geras kažkaip ryšys. Ir jo, kažkaip gerai leidžiam laiką visi bendrai. Nežinau, kai kurie atlikėjai šiaip... Portugalai labai faini. Portugalai. Žodžiu, bene visos šalys. Taip. Monika šiais metais bus labai labai draugiška, su visais labai smagu. Nežinau, turbūt ne visi atlikėjai stebi tas lažybų lentelės, prognozės. Galbūt ir tau teko girdėti, šiais metais pergalė prognozuojama suomiams arba švedams. Kažkaip labai kiek aš seku, vat įvairiose grupėse labai, labai palaiko šias dvi šalis ir sako, kad na, bene turbūt vieni iš tų atlikėjų, kurie galimai laimės. Ar tau teko su jais pabendrauti, su švedų atstovė ir su suomio atstovu? Kokį įspūdį susidarėjai, kalbant būtent apie šiuos du atlikėjus? Suomis labai labai draugiškas, kažkaip visiškai toks atsipūtęs, paprastas, nuoširdus žmogus, tai kažkaip labai patiko matyti, kad tos lentelių kažkokios pozicijos neiškreipia žmogaus širdies, tai va. Apie švedę nutylimą. Ar neteko tiesiog? Teko. Man atrodo, kad tiesiog... Manau, kad žino savo vertę. Yra galbūt kažkokie jos vidiniai pasirinkimai, kaip ji mato šitą konkursą ir kaip jį eina. Ir va, kameros viena, už kamerų kita. Wow, intrigėlės, bet paliekant ties nuo šaly. Kalbant apie tavo pasirodymą Liverpoolyje, kaip sekasi jam ruoštis, nes esu girdėjus, kad kai kuriem atlikėjam kartais iškyla sunkumų. Vat, pavyzdžiui, tai pačiai švedo atstovai kažkaip sunkiu ten su platforma. Vos neiškirtau. Vat ir sunkumai prasideda. Tai vat, kalbant apie tuos sunkumus, kaip tau sekasi ruoštis, ar yra kažkokių, nežinau, nesklandumų, galbūt su organizatoriais pačiais Liverpoolyje tenka, nežinau, komunikuoti, bet galbūt delegacija, ar ne, labiau sprendžia šitas problemas, tai kaip tau pačiai, ar kyla kažkokių, nežinau, galbūt net nesunkumų, bet šiaip bendrai, vat, kaip sekasi ruoštis būtent tam pasirodymui scenoje? Man atrodo, kad pasirodymui scenai pakankamai mums sklandžiai sekasi ruoštis, mes pakankamai atsakingai į visą tai pažiūrėjom nuo pirmos akimirkos, kai tik laimėjom, tai visas tas pasiruošimas, jis didžioji jo dalis buvo jau padaryta kovo mėnesį, tai kažkaip dabar tik tai reikia laukti tų paskutinių tokių štrichų. Ir jau laukti, kaip viskas ten tam Liverpoolyje atrodys, bet šiaip tai esam, man atrodo, pakankamai pasiruošę, visų kamerų darbai surašyti, šviesos nutartos, ledai paruošti, tai tiesiog noris to tokio dar kažkokios bendrystės tokios su merginomis ir repeticijų su jomis, kurias netrukus pradėsim. Tai va, nežinau, kažkaip ties šito klausimu, tai jaučiamės pakankamai tvirtai. O ar pati turi kokį nors savo favoritą, minėjai, kad labai su Ispane pakerėjo, sužavėjo tave? Galbūt turi dar kažkokių nors favoritų, kurie manai, kad verti yra laimėti šį konkursą? Aš manau, kad daug kas yra verti laimėti šitą konkursą. Man atrodo, kad tiesiog klausimas yra, kaip tą akimirką žmonėms surezonuos būtent ta daina. Ir čia labai nuo
daug dalykų, manau, priklauso, kokia tuo metu nuotaika, kaip jausis žmonės ir visą kitą, ir visą kitą. Nežinau, aš tai, jeigu man reikėtų rinkti laimėtoją, tai aš tikrai duočiau pergalę Ispanijai. Ukrainiečiai labai gera daina ir šiaip geri žmonės. Jo, kažkaip yra tų tokių, nežinau, dabar sudėtinga net be pasakyti, nes kai esi susibendravęs su tai žmonėm, tai kažkaip ta širdis ir linksta tiesiog prie jų. Šiek tiek tokių tradicinių eurovizinių klausimų. Taip. Su kokia žinute, ar pagalvojai apie žinutę, su kuria šiemet vyks į Euroviziją, ar galbūt dar, nežinau, galbūt su komanda neaptarėt. Praeitais metais Monika labai akcentavo paramą Ukrainai. Šiemet gal tu, nežinau, kažkokių kitokių minčių turi, su kokia būtent žinute vyks atstovauti Lietuvai? Man atrodo, kad nelabai etiška būtų nekalbėti apie Ukrainą ir nekalbėti apie tai, kas vyksta šiuo metu ten. Tai tiesiog toks by default šita tema yra nenuginčiama ir apie tai reikia kalbėti ir kiek man pavyksta interviu metu, aš tai kažkaip stengiuos paminėti jau dabar, kiek buvau išvykusi į užsienyje tos vykstančius koncertus. Ir šiaip man atrodo, kad labai siejasi tie mūsų lietuviški burtai. Tai, kad toje dainoje yra įpinta čiūta tūto frazė, kuri kviečia susijungti su savo siela, širdim ir ta vidinė taika ir vidinė laisvė ir skleisti besąlygišką vidinę meilę. Man atrodo, kad tai ne tik man reikalingi burtai, kurių kažkada man reikėjo ir kurių vis dar reikia, bet tai ir visai Europai reikalingas vaistas ir aš kažkaip tikiu, kad tas čiūto tūta bus tarsi vaistai, tarsi burtai, kurie skleis žinę, jog Europai, Ukrainai, pasauliai šiuo metu reikia šiek tiek gyti. Vau, kaip gražiai pasakėjai, jau žiauriai įspūdinga, tikrai net pati pradėjau taip susijaudinti, labai gražu. O kalbant dar apie talismanus, atlikėjai žinau, kad mėgsta vežtis kokius nors talismanus, ar tu turi savo, ar planuoji kažką į lagaminą sutalpinti? Tai lagamina visos mano meditacijos eis kartu. Aš turiu tam tikrus savo tokius mažus talismanus, jie telpa į kišenę, bet mano didžiausias tikriausiai talismanas yra vidinė ramybė ir vis savo priminimas, kad taip kaip esu, aš jau pakankama, tai kažkaip vat, tas būtent sakinys, aš jį taip vis savo bandau priminti ir priminti, kad mes kiekvienas esam vertas kiekvienos savo svajonės, tai žinai, čia vežios tikrai kaip talismaną nedaiktus, o tai, kas čia ir čia telpa. Dar vienas klausimas apie Euroviziją ir paliekam ją nuo šaly. Kalbant apie tavo pasirodymą patį, stilių, drabužius, galbūt gali jau atskleisti, kas keisis, kas bus kitaip, ar vis dėlto pamatysime tave su ta pačia išvaizda, ar kažkas bus kitaip? Šiuo metu siūnami yra mano rūbai. Galim garantuoti, kad pasiliks mano amber spalva ir kad skleisim tą lietuviško gintaro temą visą. Bet šiek tiek vis tikrai pokyčių bus tame pasirodyme. Visų pirma, dėl to, kad yra žymiai didesnė scena, yra žymiai viską daugiau, tai yra naujai išpiešta Deivė. Ir tokių šiek tiek daugiau lietuviškų, baltiškų motyvų aš labai norėjau panaudoti toje scenografijoje, tai, bet nenoriu dar nieko sakyti, nes pati iki galo dar
visko nemačiau, tai tiesiog ta galbūna, tai dar šiek tiek truputį palaukim ir pamatysim visi draugę. Kažkaip užsiminėjai apie tą gintarą, galvoju, gal vienas iš tavo talismanų bus gintaro gabaliukas. Gintaras ausy, tikrai bus, tai viskas gerai. Wow. Kalbant šiek tiek apie tavo ateitį, ar jau galvoji, kas bus po Eurovizijos, ar jau lauki to laiko, kada galėsi šiek tiek atsipūsti, grįžti į tą rutiną, galbūt jau nežinau, esi suplanavusi kažkokių koncertų, vasara vis dėlto artėja, naują IP, ne, išleisi, tai kokia ta ateitis po Eurovizijos? Tai ateitis po Eurovizijos tokia kaip ir praeitis, man atrodo, kad toliau tiesiog... Toliau būsiu muzika ir toliau ją dalinsias. Išleisim tikrai, kaip ir minėjai, naują EP, išeis naujos 4 dainos, dėl kurių labai labai džiaugiuosi ir labai labai jų laukiu. Kviesim vasarą į koncertus. Žmonės, man atrodo, kad per tas 2 eurovizinės savaitės ir taip mane girdės, matys ir visur, iš visur, kur tik įmanoma, iš šaldytuvo pažadu neišlysti, bet iš visų naujienų, tai man atrodo, kad tiesiog tokia jau ta dalė. Neišvengiamai. Tai dalinsimės ir koncertais, į kuriuos mes kviesim ir naujom dainom, ir nauja muzika. Ir jos tenksios kažkaip tiek aš, tiek kiekvienas komandos narys. Daryti viską, kuo įmanoma labiau iš širdies, kuo įmanoma labiau profesionaliau. Jau ir dabar tai tikrai nuoširdžiai darom, atiduodam kiekvieną savo, net negaliu sakyti, kad laisvą akimirką, atiduodam kiekvieną savo akimirką, kiekvieną savo energijos dalelę tam, kad gegužės 11 visiems būtų džiugi diena. Ir ruošiamės toliau. Tai ačiū, kad šiandien apsilankiai pas mus. Linkiu tavo labai labai didelės sėkmės. Linkiu šiek tiek, kaip čia pasakyti, gal negalima sakyti, žinai, atsipūsti ir pailsėti, bet nežinau, tiesiog gal linksmai praleisti laiką, tas, manau, svarbiausia, ne tik tuo juodu darbu, kad viskas būtų paremta. Tai linkiu tau didžiausios sėkmės, linkiu linksmai praleisti laiką ir smagiai. Tai ačiū tau dar kartą, kad šiandien pas mus apsilankiai, kad atlikai, kad užbūrėjai mus visus savo nuostabiais burtais. Tai ką, ačiū tau. O, ačiū. Tai po mūsų žiūrovam dėkoju, kad žiūrėjote šią laidą ir iki kitų kartų. Iki.